pagavau į antrą vaikus kartą. Įgūdų, žinau, paskėdavo. O čia visa Gintaro, visi Gintaro vaikai. Marčius Gintaro vaikas, jis tai yra vakar. Ane per daug Gintaro turė. Kas šis tas yra? Čia įrašinėjom į Facebooką. Facebooke dama būtangi. Čia pirmoji Gintaro žmona. Čia antroji Gintaro žmona. Čia būsimoji. O čia vaikai Gintarai. O čia berniukai. Ar reikia parodyti Gintarai? Jo, jo, jo. O matai? Jie prisirenka tokių gražių mergaičių? Meilė, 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 nesieilė. Jau neapsijai, nebeišvaikai.